Nu ir va, tai pertraukė skambutis šitą reikalą. Čia dabar jau matosi, nuo kur pradėta dėti su cementu. Tai čia jau labai aiškus skirtumas, nes va, matyt visas kelias kaip atrodo. Stabilizuota cementų ir UPD. Tiesą sakant, nelabai aišku, kiek čia dėta to UPD. Tai, kad ten viršui lyg tai pasirodė, kad šlapia ir čia panašu, kad buvo sumažinta norma. Tai labai gali būti, kad čia nėra sudėta tiek, kiek priklauso. Reikės dar paklausti. Bet čia labai aiškiai matos, kad čia absoliučiai kieta ir čia spalva kitokia ir gal tas mano šešėlis čia aišku nelabai gerai, bet apie tai. Ir čia va visas tas gabalas, kur padarytas su cementu, tai yra viskas puikiai atrodo ir nežinau, kaip čia matavimai kaip būtų, bet manau, kad čia ir su matavimais viskas tvarkoja, nors čia irgi nebuvo suvaluota kaip priklauso, nes realiai nebuvo tiek ilgai valuojama. Gal čia ir buvo šiek tiek per drėgną taip pat valuota, aš dabar negaliu tiksliai pasakyti, nes nesu toks specialistas. Bet kad matuojant buvo tik tai 30 megapaskalių, kitą dieną, kai reikia čia bent iki 100 suvaluota, aiškiai buvo per mažai suvaluota, tik neaišku dėl ko. Bet čia dabar vis tiek viskas yra normalu ir tikrai pretenzijų neturėtų. Ir čia prasideda nuo šitos vietos gabalas, ne nuo šitos, ar turbūt, nes čia dar yra su cementu dar. Aš dabar galvoju, kaip čia buvo nuo kažkurio tarpo, kur buvo daryta, ne, ten dar yra. Va. Čia dar cementas visur eina, stabilizacija, UPD plus cementas. Ir toliau matosi jau nuo kuolo, kur prasideda, kad čia dalis va kalkių yra dar gabaliukas. Nes kol išsivalė kalkės, tai buvo apie kokį 20 metrų, gal ne 20, gal 15 kokį metrų. Va čia buvo matuota, žiūrėjau. Čia va kalkinis momentas yra. O čia toliau gabalas yra, kur iš vis nieko nedaryta. Čia buvo paprasčiausiai žemė permaišyta ir tiek. Tai nedėta nei UPD, nei nieko. Paprasčiausiai stabilizuotas gruntas permaišytas. Ir visas čia matosi. Toliau gabaliukas buvo darytas, aš tik tai tiksliai negaliu nustatyti iki kurios vietos, bet manau, kad iki vienos stulpelio. Ai ne, va, matau, drėgmė kur baigęs, tai čia labai trumpas gabalėlis, kur daryta, gal ir ne, nežinau, čia vien su UPD, su 9%, su 9 litrais, UPD, kur buvo labai šlapia, tai čia panašu, kad šita vieta yra. Tik tiek ir čia daryti. Tai čia dabar jau galima būtų bandyti permalt ir suvaluoti tvarkingai. Gal būtų šiandien išdžiūtų ir būtų gal viskas gerai. Bet kažin ar tas pavyks, nes čia visi savais darbais susijėmė ir neturi laiko tiek daug eksperimentam visokiems daryti. Nes pats dabar jau prasidėjo darbai. Bet pažiūrėsim, gal kaip nors pavyks susitarti. Tai va visas ir reikalas. Čia va stulpeliai matosi, kurie